Nekalbėsim apie tai, kas įvyktų, jeigu Žemė staiga pradėtų suktis dvigubai greičiau, o pakalbėkime apie tai, jeigu ji tiesiog sukasi dvigubai greičiau, kaip atrodytų gyvenimas Žemėje, kuo jis skirtųsi nuo to gyvenimo, kokį mes dabar gyvenam. Tai savaime suprantama, sutrumpėtų para. Tai yra dienos pasidarytų dvigubai trumpesnės, naktis pasidarytų taip pat dvigubai trumpesnės, tai reiškia, kad mes dirbtume dvigubai trumpiau, miegotume taip pat dvigubai trumpiau. Ar mums būtų patogu taip gyventi, tai kažin, reiktų kažkaip prisiderinti prie naujo tokio paros režimo, galbūt tektų dirbti tiek pat, kiek ir dabar dirbam, bet ir dienos ir nakties metu, o miegot taip pat kas antrą parą, bet irgi nakties ir dienos metu. Kadangi diena trumpesnė, tai oras per dieną iššiltų mažiau, o naktį oras atvėstų mažiau, nes naktis yra trumpesnė. Dėl to sumažėtų temperatūrų svyravimai tarp nakties ir dienos. Na, tai kaip ir yra malonu, nes tarkim dykumose naktį oras atvėsta vos ne iki minusinės temperatūros, o dieną įkaista irgi labai smarkiai, kad žmogui išgyventi dykumoje yra labai sunku. Bet atsirastų ir kiti klimato pokyčiai. Suaktyvėtų audros. Visi žinom, kad audras sukelia ciklonai. Šiauriniame pusrutulyje ciklonai sukasi prieš laikrodžio rodiklę, pietiniame pusrutulyje ciklonai sukasi pagal laikrodžio rodiklę. Tas sukimasis atsiranda dėl to, kad yra tokia vadinama koriolio jėga atsirandanti dėl žemės sukimosi, kuri užsuka į tuos ciklonus judančias oro mases. Ir kuo greičiau sukasi žemė, tuo smarkiau tie ciklonai yra užsukami. Tokiu būdu susidaro ne tik tie ciklonai, bet susidaro ir tornadai, viesulai. Tai tornado atsirastų gerokai daugiau ir netgi tose vietose, kur jie nėra būdingi dabar, ir jie būtų gerokai galingesni. Liūtis taip pat būtų gerokai audringesnis ir apskritai vėjas būtų audringesnis, jūros banguotų smarkiau, nes nuo žemės sukimosi taip pat priklauso ir srovės vandenynuose. Besisukant žemėj dėl išcentrinės jėgos, vanduo stengiasi užimti didesnį spindulį, panašiai kaip ir besisukant karuselėms, sėdinės nutolsta nuo sukimosi ašies. Kuo greičiau sukasti, tuo labiau nutolsta. Taip pat ir šiuo atveju, greičiau besisukant žemėj, vanduo stengiasi nutolti nuo žemės sukimosi ašies toliau. Arba tarkim, galime įsivaizduoti, kaip džiovinami skalbiniai skalbimo mašinoje, ten irgi vyksta tas centrifugos reiškinys, kai smarkiai įsukami skalbiniai, vanduo išsitaško į šonus dėl išcentrinės jėgos. Tai šiuo atveju vanduo iš aukštesnių platumų sutekės link pusiaujo. Ir jei dabar vanduo ties pusiaujo yra pakilęs 8 km, lyginant su tuo vandens lygiu, kuris būtų, jei žemė nesisuktų, tai padidėjus žemės sukimosi greičiui, tas vanduo pakiltų dar labiau. To pasekoj dalis sausumos ties pusiaujo būtų užlieta. Arčiau polių atsirastų naujų sausumų, žemynai pakeistų savo kontūrus. Pradėtų judėti ir tektoninės plokštės. Dėl tektoninių plokščių judėjimo galėtų susiformuoti nauji žemynai arba seni žemynai galėtų pakeisti savo formas, vyktų daugiau žemės drebėjimų. Greičiau besisukant žemė, galbūt patirtume ryšio problemų. Dabar mes naudojamės ryšių per dirbtinius žemės palydovus, kurių skriejimas aplink žemę yra sinchronizuotas su žemės paviršiaus sukimusi. Tai yra, galim įsivaizduoti, kad palydovas visą laiką kabo virš to paties žemės paviršiaus taško. Jei žemė imtų suktis greičiau, tai ir palydovas aplink žemę turėtų skrieti greičiau. Jei dirbtinio žemės palydovo greitis padidėtų, mes turėtume jį nuleisti truputį žemiau, arčiau žemės paviršiaus. Nes judant didesniu greičiu aplink žemę,
atsiranda stipresnė išcentrinė jėga, kuri meta palidovą kažkur tolin į kosmosą. Ir jau nebeužtenka Žemės gravitacinės traukos jį išlaikyti prie savęs. Problema gali atsirasti dėl to, kad tokio aukščio gali neužtekti sklandžiam ryšiui perduoti. Tai gali būti kažkokie sprendimo būdai, galbūt reikėtų daugiau tokių palidovų. Jei Žemė suktųsi dvigubai greičiau, žmogus to poveikio savo kūno ko gero nepajustų. Kadangi dabar Žemė taip pat sukasi, tai žmogus esantis ties poliumi ir ties pusiauju, truputį yra paveiktas to sukimas dėl išcentrinės jėgos. Ties pusiauju žmogaus svoris yra truputį mažesnis, nu, tarkim, pusę kilogramo mažesnis, bet tai yra labai nežymus. Jeigu Žemė suktųsi dvigubai greičiau, tas svoris truputį daugiau sumažėtų, bet didelės įtakos žmogui tikrai neturėtų. Taigi, mes tikrai nenuskristume kažkur į kosmosą dėl to šis centrinės jėgos. Tiesiog mūsų svoris būtų mažesnis.